Rašas. Bromai, Vilniaus mieste žalė, bromai, ten žirgus balnojo, ten žirgus balnojo, pabalnojo ir išjojo, pabalnojo ir išjojo, ant kalno sustojo, ant kalno sustojo. Ir pastatė armutinę, ir pastatė armutinę, o paskui iššovė, o paskui iššovė. Ir nušovė lenkų vadą, ir nušovė lenkų vadą, lenkų komandierių, lenkų komandierių. Lenkai krito kaip lapeliai, lenkai krito kaip lapeliai, dėl būdų dėkūrėjų, dėl būdai kaip mūrė. Lenkai krito ir dėjavo, lenkai krito ir dėjavo, lietuviai dainavo, lietuviai dainavo. Lenkam buvo didį kovą, lenkam buvo didį kovą, lietuviam zabuvo, lietuviam zabuvo. Vilnius mūsų nuo senovės, Vilnius mūsų nuo senovės, žinokit panovės, žinokit panovės. Pon, žinokit ponai, kad Vilnius mūsų. Panstra. Puikiai sužinau. Džunglynus eina. Pertraukėlė. Čia vaišės šitų iš sodybos Bilotų kaimų. Už tai, kad apsilankėm pas jo. Jau galvau, kad velnių gausiu. Musios upelis. Jau čia giliai yra. Tokio štai. Dar pasimt, kodėl neįmžinė. Pagavau. Jūs kur griausmas? Nu, toj pris...
laukai snaudžia tamsus miškai. Lietuviai barzdočiai dūmuoja. Galanda kirius klavijus užti. Ta kelias baigė. Išlindom nuo Kernavės į Padvarės kaimą. Kaimelį per pievą šlaras kojas. Sosnovskiai. Gal jau buvo filmas, bet tu tai dinozauras. Kitam pasaulyje esam dar. Patys geriausiai takai žvėrių takai žino. Jie žino kur. Tik tai kai šoną nenuvarytų. Ai, čia yra žaliuoja. Ateina partizanai. Įveikia tokią griovą. Na. Čia matyt buvo bebrų užtvanka. Nu. Selfinės. Nu. Nu, grožiu. Nu, ten. Gražiai. Liksi viens pabaigtą žygį. Dūkštas upelis.
Nu tai pažiūrėk, kokiam lygiai stojimo tankai. Atrodo šitas aukščiausias. Iš tos pusės didelio aukščio nėra. Čia kaip išdeginta ąžuolo. Esam Buivydų piliakalnio prieš Braideliškių piliakalnį. Nors jau koja skauda nesvietiškai. Dar šiaip taip krūtam. Aikštelė apžvalgo. Vandukštos upelio. Įspūdingi piliakalni. Braideliškis. Bet vis tiek, va, iš čia tai gali ropštis. Per tą pusę. Čia užpilta viskas būdavo. Ai, va, aš apie tą tiltą kalbėjau. Va, tai tas tiltas link ten jau ein. Nu, jo. Aš gavau, kad jisai į tą piliakalnį, žinai. Piliakalnis prie upelio. Gaivinam kojas. A, kaip gerai. Dūkštas upelis. Jaut. Žinoma, tai kažkada buvom priėjom į Andrių priėjom ratą. Tai kaip nam nevaik iš tai, kad jis ten priėjom. Reikia paaištėjus. Ja, ja. Neįsiaiškinu. Rytoj bus lietus. Ir ant viršaus, žiūrėk, prie. Ačiū vienas. Kažkas gal. Riešta.